Parodys, kaip suinstalinti visą viewbą. Spaudžiam next, accept. Next, next. Nu, karočiu, visą instalinam, laukiam. Pabaigus instaliaciją spaudžiam finish. Palaukiam, kol užsikrauna viskas. Ok, tegul updateina. Laukiam, laukiam. Ok. Štai čia pasileido visas servas. Viewbo. Configuration. PHP My Admin. Nueisim, nustatysim slaptažodį. Štai čia rašo, kad reikia slaptažodį apsaugoti servą. Viewbo. Čia įrašom bet kokį. Nu, dabar įrašysiu ratas. Čia sukūrė tipo, einam home, čia tipo reikia draudžia. Padarysime slaptažodį prieinamą, kad leistų įeiti. Susirandame eilutę, kur slaptažodį rašyti, įrašom ratas ir išsaugojame. Parodys, kaip įjungti Magic Watches. Per search čia paieškosim biškį. Štai čia atsidarom per notepadą. Per finds įrašom. Ir vietoj off į on, pas mane čia on. Pas jūs turi būti irgi on, kaip ir pas mane. Čia irgi on. Visur apžiūrėta ar įjungta. Gerai. Dabar dar reikia mums sukurti duomenų bazę, kur bus laikomi visi banai ir taip visa kita informacija. Nu, čia pas mane dabar yra sukurta. Nu, parodysiu, kaip iš naujo sukurt bazę. Čia nais įrašom pavadinimą. Ir spaudžiam sukurti. Taip, dabar išpakuojame MX Bands. Atsidarom ir surandam tinklalapio failus. Štai čia. Juos dabar visus nukopijuojame. Atsidarome savo svetainę, kur bus laikomi visi failai. Sukuriam folderį MX Bands. Ir jį viską išpakuojam. Nu, pas jūs irgi PHP www, ten direktorijai paieškosit, rasit. Išpakuojam smartį, einam į lips, nukopinam visus failus. Čia surandam smartį irgi ir viską ant jų uždedam. Paste. Štai taip. Tai dabar instaliuosime viewbą. Einam į 127.0.0.1, kur visi failai, database localhost, dbname bus sukurta MX bands duomenų bazė, root ir pasvardas ratas, connect, keičia viskas, ok, failus sukūrė, čia viskas gerai, žalia, čia bus visi, kur laikomi tie failai, ten surašyta direktorius, bet čia nesvarbu. Ok. Čia sukūrėm admino teisės. Įrašom savo niką. Nu, dabar čia parodomoji root. Emailą. Pasvardą ratą. Nu, galit bet ko kitą. Čia gerai viskas. Taip, dabar. Čia kiek rodys banų vienam puslapį. Aš 30 paimsiu, o jūs kiek norit. Finalize. Viskas sukūrė. Štai taip atrodys tinklalapis. Dabar čia nieko nėra. Loginas. Nu, suvedam duomenys jau sukurtus. Taip, login. Nu, štai tušia. Banų nėra. Galėsit viską nustatyti paspaudę ban list rodiklėlę. Atsidarome savo FTP
serverį sukurtą, atsidarom failą zilla, įvedam FTP serverio duomenis, savo name, passwordą, kokį nusistatė, connect. Štai čia mūsų visi failai. Dar atsidarome tinklalapio direktoriją ir sukuriam failus. Config ir cache. Uždarom, einam į TP. Surandam smartį ir nustatom per atributus septynetus tris. Jų prireiks, kad galėtų įrašinėti visus tos duomenys į juos. Taip, dabar reikia kitur suvesti. Surandam config. Čia irgi. Temp duodam. Čia tiksliai nežinau. Dėkit kaip aš ir viskas bus gerai. Ant šitų irgi reikia. Nu, tiksliai nežinau, bet vis tiek dedu, nes būna erorų dėl kažko tai. Gerai, čia viskas bus gražu. Veiks tikiesi. Nu, čia būna kartais ir erorų dėl GeoIP, bet nesvarbu. Jungiam lauk ir žiūrim toliau. Taip, atsidaroma serverio direktorija. Strike addons, my... Aha, reikia jums parodyti, kaip Half-Life Guard kur įdėti. Addons, Half-Life Guard, čia visi tie failai, kurių reikės jums. Va, čia įmesit, gal mokėsit. Įmetamot įrašys DLL čia failą. Nu, karo, čia pažiūrėsite jūs forumė ten hamus ir mokėsit viską. Čia dar duosiu failiuką, kurį užmėsit ant šito. Arba nukopijuosit viską į vidų. Ir išsaugosit. Dabar mums reikia įmesti pluginus. Surandam, kur yra. Nukopijuojam į servo visus vietas. Taip, surandam plugins. Uždedam kabletaškį po admin. Įrašom visus tos pavadinimus. Būtinai tokia tvarka, kaip aš dedu. Išsaugojam. Čia nais suvedam visus MySQL duomenis. Root ratas. Bazė AMX bands. Ok. Modulės. Čia jum MySQL ir SQLite nereikia nieko jungti. Taip, dabar įkeliam configą AMX bands. Čia naisė, ką norėsite, nusistatysite. Įvesite savo banų vilbo adresą. Nu, šia dabar bet kokį. Ant vaizdo, kaip turėtų atrodyti. Čia įgi direktorijos būtinai nurodyt. AMX band prirašyt. O toliau viską apžiūrėję patikrinsite ir nustatysit. Language. Tekstą įkeliam. Čia vėliau viską parodysiu. Nu, karočiai. Gerai. Toliau. Darome banet cfg. Štai taip pat banai ten atrodys. Nukopijuojam bet kokį tekst failą. Pervadinam į banet. Atsidarome. Ištrinu viską ten, įrašome šitus IP jau užbanintus, jeigu nenorit prarasti. Ištrinam banet cfg, įkeliam banet tekst. Paste. Taip, gerai. Atsidarom serverą, įrašom IP adresą, štai tokį. Aš nežinau, reikia portą, bet taip prirašiau vis tiek. Tai dabar čia... Šitas bus naudojamas, kai norite senus banus, kad automatiškai ištrintų. Tai jo prireiks. Nukopijuojam, nu bet kur, bet tiksliai nežinau kur.
Bus gerai čia. Taip, edit per WordPad. Taip, čia nais įvedame savo tą IP. Bet nežinau, ar servo, ar lokalinį. Nu, bet aš jo nenaudosiu, nes čia nieko man nereikia. Root ratas, taip gerai. Amxbans. Nu, šiuos visus duomenis suvedė paspausti du kartus ant jo, bet būtina reikės perlą. Nu, tai tiek.